Sveiki, bičiuliai. Šiandien esu ant upės. Nusimato 3 dienų plaukimas dviem nuostabiom lietuviškom upėm. Ir ką? Ir pirmin, turiu su savim spiningą, turiu su savim plūdinę, batoną. 3 dienas kajaką ir varysim. Nežinau, pačios smagiausios man kelionės yra tos, kurios yra ant vandens. Tai vat, 3 dienos ir 3 dienos nuotykių. Leikit kartu. Upė yra dar tuo žavinga, kad prie jos nuo kranto yra labai sunku prieiti. Visur matot brūzgynai, kemsynai, pelkynai, daug senvagių, daug posūkių. Dabar, kol dar pavasaris, kol nėra žalumos, dar gali prieiti, bet šiaip čia yra, nu, sakykim, jeigu sugalvosit kokių upėtakių paspiningauti ar kokių šapalų, nežinau. Deku, tai pait krantu jau bus problematiško, ypač, nežinau, ten nuo birželio mėnesio, kada viskas sužaliuoja. Na. Tiesiog nebeatsilaikiau, susirišu meškerę. Ir išbandysiu naują valiuką. Mazgus. Tikiuosi, nenutrauksiu iš pirmo kartą. Toliau upeliukas išteka kažkoks. Ar vėl senvagė susijungia su upe. Ir ramėtis. Čia visai neblogas krantas, blemba, ir išlipimas. Nežinau, viliojančia mane čia ta vieta. Viliojančia atrodo šita vietelė, tai gal... Gal va taip padarysim. Lauksim čia užšūkio ir savagėlė mini. Čia aišku bus dumblo. Kiki užšu. Taip, nieko čia nebus, viena koja. Nu va, truputį išsilaipinau, čia tokia savagėlė. Kitas krantas iš vis, džiunglynai. Ir biškį paspiningausim, va čia. Pasakiška vieta, bet kažko nenori imti, nežinau. Čia gal vasara, kai bus šilt ant tos srovėlės ir stovės žuvis dabar.
kažkaip nelabai. Gerai, varom atgal į kajaką. Biškelį paplauksim, gal dar kokių vietų susirasim. Yra toks, manau, plaukimas ir gausis. Biškelį paplaukiu, biškelį pamėtau, biškelį paplaukiu, biškelį pamėtau. Oras, nu, atrodo, saulė šviečia, bet nešilda. Žiaurus pavasaris iš tikrųjų šiemet. Trūksta žiauriai šilumos. Trūksta viską. Čia kažkas va pametė lieptelį. Niekas nepametėt lieptelį. Čia vėl kažkokia krisianuogė. O, plūdė. Nu, plūdės tau nepraplauks. Dar tokioj vietoj. Trijų gramų plūdikė. Gers. Neblogai, paimsiu. Va čia šone manęs yra tokia įlankėlė. Užsidėjau savo dažymą tokį geltoną vobliką. Crankbaitas. Ir pabandysim čia pratraukti. Krūvo visokių kliuvinių. Ką čia galim pasiūlyti? Maps. Klasika. Paukščių. Belė kiek. Žolė. Arba kelms. Žolė. Sėdau aš ant tokio kelmo. Sėdžiu vidury praktiškai. Nu, ne vidury, bet... bet upėj. Ir va ten. Yra ramuma. Ten prieki manęs yra va tokia ramuma užutėkiai. O tariu va ten vieną srovė. Galvoj, pamėtis pavalys. Kas kabant medžio.
Baltas, raudonas. Ar aš jį pasieksiu? Gal jį pasieksiu, reikia pažiūrėti, kas ten kaba. Geras, nu čia prisišaudysi. O kaba plūdelė vidury upės, o ten virš to kelmo. O tenais. Aha. Ta pati. Kas palikot? Šiandien bus plūdžių diena. Gerai, reikia pabandyti praplaukti ir kažkaip gal sirklą aš nudaušiau visą šaką. Bandom. Da viena plūdė. Tokia biškelė suskylė, bet... mušiu, numušiu iš srovės. Ten priekį nuvertė medžius ir čia užsinkarau į tokią ramumą. Pabandysiu ją apmėti, čia matau gylio yra. Gal kas stovės. Visai neblogas inkariukas. Tiesiog, čia yra kuolas, palapiniai. Jeigu norit palapinę statyti smėlėje. Nežinau, iš bėdos čia gali jį ir kaip... Skilės pasidaręs naudot kaip ir kliuką kokiai nors, nežinau, bet šiaip labai gerai inkaruojasi už smėlę. Tai va tiesiog virvė pririšta, šitas galas prie valties, pukšt, įsikišai į smėlį ir tiesiog nebejaudi, nebeneša tave srovė, o kai reikia plaukti, tiesiog va, išsitraukia ir pirmin, šiaip su kažkokiu pagaliuku gali, bet... Pagaliuką matot, ištrauks, o šitas turi didelį plotą, paviršiu, tai specialiai smėliai pritaikytas. Toks oblerekas. Čia jis biškį per giliai neri. Išsidėjau mažą blizgutę, va pabandysiu va ten apmėtyti. Sekantis žaibos spotas bus va tenais, kur iš kišulys, kur nendrės. Už jų irgi ten tokia lankėlė. Tai dabar taip, nežinau, vis plaukiu pabiškelį, šukuoju. Bet kol kas nieko. Geras pravedimas ir vis tiek nieko. Šikna. Žmonės mato trėvą. Dar vieną praplaukiu. Šitą atmėčiu. Visiškai nieko. Nežinau, kur ta žuvis sulindus. Kokiuose dobėse ar kur, bet... Bet sulindus. Ten nusimato dar trečia rėva. Žiaurus kritimas per kelis šimtus metrų. Gal varom, pasižiūrėsim, kas ten jūs. Keli akmenėliai, ant GPS'o pasižymėjau. Gal atvarysim vasarą, nežinau, čia kai geriau žuvis kips, gal kokių, nežinau, irgi upėtakio, ar kiršlių, ar dar kokią dėsą. Tai va, bent jau bus ne vėl tai praplaukta.
sustojau. Tikriausiai čia ir pasiliksiu per iki rytojus ryto. Taip. Vakarėje, dabar kažkur apie 5. Pasidariu arbatėlės. Su miškiniu valgysiu toj. Tiksliau sausainį. Nesu miškinė. Ir ką, nežinau, dar galba pavandysiu paspiringauti. Čia visai neblogos vietos prasieiti. Ir iš tos pusės, kurioj esu, yra čia gylis. Tai pabandysiu galbūt, na, dar pamėtis čia kažkiek. Žinau, kiek leis oras. Kaip ir lyt nori, kaip ir kažką, nesprasi. Žiauriai sunki diena. Nu, pirma čia tokia. Tai po pusantrų gal metų pertraukas pagaliau vėl su kajaku plaukioju. Gerai prisiminėjim. Pačias geriausias kelionės mano, tai su šito kajaku. Visur kur vienam taškė išmeta tave, kitam taškė atsirandi. Visokios logistikos ir taip toliau, taip ir gali pasiekti tokias vietas upėje, na, prie kurių tiesiog neįmanoma prieiti, neįmanoma, tiesiog nieks neina arba žoliai virš galvos, arba pelkynai, arba brūzgynai, šabakštynai, džiunglės, džiumandžių, kas tik nori, tai vat, geras dalykas yra kajakas, na, aišku, šio žvejoti nėra labai patogu, o žvejoti ir filmuoti yra kančia. Tai va, biškelį šiandien nusikankinau.